pavakarę krepšinio sirgaliai, sveikinamės iš Kėdainių, čia Karaliaus Mindaugo taurės pirmojo etapo atsakomasis mačas ir aikštės šeimininkai Nevėžis prieš Molėtų Ežerūną. Ataka 3-0, Kėdainiai išsiveržė į priekį, Vedeliauskas bando lyginti rezultatą ir pataiko tolimą. Ateinant į ketvirtadienį, čia pataiko iš ketvirtinalį. Jeigu atsitiktų taip, kad Marijampolės klubas, Ežerūno ekipo žaidėjas šiandien rungtynes pradės ant suolo, dar nebuvo pelnęs taškų. Panojotis iš trijų taškų zonos pataiko Grasa, klysta ir Georgios Kalaidzakis. Na, chaosas aikštėje, klysta abi komandos ir galiausiai viskas baigėsi. Šiandien savo auklėtiniu Ignas Lukošius nuo trijų taškų zonos veržėsi link krepšio ir galiausiai kamuolys įsisuko į krepšį. Ir tas spaudimas pasteisina, perimtas kamuolys, Medas Kuprijanovas, du taškai iš eilutės ir Radiliauskas prieš Kazakauską įveikė varžovo gynybą ir 2+1. Kalaidzakis po keturis turi net keturi žaidėjai. Nevėžis greitajame puolime iš trijų. Tas pateks į kitą etapą, praktiškai jau yra aišku. Panojotis Kalaidzakis, koks gražus perdavimas yra Arminas ir būtis. Negu 30% pataikymų, na, nėra ko tikėtis, kad ir pati komanda atakuoja labai prastai. Broliai Kalaidzakiai, kokį momentą sukuria. Nevėžio ekipo žaidėjai, tačiau klysta ir kėdainiečiai. Čia gražu, čia gražu. Justo Šukelis, Mariui Pociponiui, Matas Jucikas, Ežerūno ekipo spaudimas. 7 sekundės trečiajame kelinyje. Kėlinį, kurį įtikinamai laimės Kėdainių Nevėžis, tiesa Bučas pirmieji ketvirtajame kelinyje. Bučas dar kartą iš toli, pagavo metimą Dominikas Bučas. Nevėžis kovos Karaliaus Mindaugo taurės turnyre tęs antrajame etape. Vedyščevas prisišalo, Labutis atkovoja kamuolį puolime, 10-ąjį kamuolį puolime nusijima Nevėžis. Ir panašu, kad nebeatakuos krepšio, taip ir baigėsi šios rungtynės, taigi sveikinimai Kėdainių Nevėžiui, ne tik šiandien iškovojus pergalę, tačiau ir apskritai. Dviejų rungtynių visumoje iškovojus galutinę pergalę